Kad su pimpalu. Ar girdėjai apie Enebo? Nutišku, kad girdėjai. Enebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti, bet ir parduoti savo nenaudojamus gaming dalykėlius. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę yra jums paruošusi įvairiausius išpardavimus. Todėl būtinai pračekinam jūsų svetainę reguliariai, kad nepraleistumėte pačių geriausių dealų. Naudokite nuorodą, kurią rasite šio video aprašyme ir pirkite žaidimus pačia geriausia kaina. Ačiū Enebai, o dabar gero žiūrėjimo. Pasvitrujams. Šiandieną su manim yra Justas ir mes žaidžiam šitą girtų žmogeliukų žaidimą. Ir Justas turi didelį pimpalą. Sveiki. Pala, kaip, aš neatsinu, kaip čia reikia. O, gerai, dvi rankytės. Wow. Aš šitą strypą jaučiu kišiu į tą propelerį, o tu ištrauk laidą. Te, iš to strypo. Čia gali reikėti pagalbos. Atjungiai. O, ištraukiau. O tai kam tas strypas tada? Jaučiu, čia reikia atsivilk laidą. Abu laidos. Nežinau, aš tai savo strypą įmu. Gerai, ką su tuo strypu čia galima padaryti? Galiu vartą išlaužti. Ne, negaliu. Paspaudinėk spaiso. Wow. Aik tu čia būni hopinį. Kiški į skylę. Į skylę. Dėkui už pagalbą, labai naudingas. Savo specialtai su pimpalu viską padarysiu. O, pajungiau. Imam strypą, bet strypo niekur neįsiu. O, varum. O tai ką čia laidai per trumpi? Ai, tą dėžą einam vilkt. Ateik čia. Opa. Einam namo, einam Jurgį namo. Niekur neįsiu. Papuoliai už tos vardus. Laikykis. Aš nieko nespaudžiu. Saltukės geriau, aš dabar atsisėdžiu. Tik nespaus spaiso. Kaip tik spaudžiu spaiso, bet įsikibęs. Viena koja. Varai. Duok ranką, duok kitą ranką. O tai kaip aš... Ah, ten einam pratraukti visą dėžę. O, strypa. O, na, kažkai gero. Ką žinau, čia gal parkūryti reikėtų? Čia durys atsidaro. Aš sunkesnį keliu varo. Nuplyšo laidai, vartai liko labai gerai. Suveikė jau. Ne, čia visgi galėjom po vieną jaučiu. Ai. Palauk strypa. Kažkokia rankena. Perėsim visą levos to strypų. Raudonas mygtukas. Aš už galvos kasaus. O čia kad tu nukris galima strypas, vos nenukrito. Buvo šitė. O, blema, jungia generatorių. Aik tu, na, šitaip tai jau viskas strypą paliksim. Aš tai nežinau, aš šitaip, bet... Tu jaučiu šitaip, buvo raito konvejeriu. Ja! Na, bet ten gali viršų reikėjo. Parlėkiu. Ai, tai čia šis laik... Oh, shit. Tai ko tu nesuveikio čia parkur? Žiūrėk, čia yra dėžė, jaučiu tą dėžę, mums reikia parsivilkti, čia net nereikia mums daugiau. Jo, ant šito mygtuko. Parlėkiu. O. Laikyk. Kur ne? Aik tu vėl reikia. Ne, dar sėkiai rankutė. Paskoje atvarės. Tiltą padarysiu. Kaip aš ir nudošokai? Eik tu. Parvažiuoju, pasiruošęs. No. Strykt! O, gerai. Amazing. Tu ne, tas ik manęs. A. A. O, nu, gerai. Ui, nei ta, ką davai ištraukti? Yra buvę. Žiūrėk, tai aš tave už dėžės laikau. Tai glaida reikia. Iki šono. Tai kas dėžę palaikys? Kam ją laikyt? O, turim. Ir knopki. Užkniso jau tos rozetės. Palauk, čia kažkoks užsitraukė. Žiūrėk, čia kai žolepivė. Vrum. O, tai šona varo. Ais vairuoti po šitą dalyką? Ai, bet čia bužiauriai sunku, čia reikės šitai vairą sukeitų durnus. Nusugau, labai jaučiam viskas mechaniškai. O, kurmi čia bužiauru. O ką čia reikėjo to čia? Ai, to gal dėžę reikia patraukti. Palauk, stok! Nu, ten kažkas pastrigė, pačio gal tą patraukti. Eik tu, savo, nori pamanyti pavairuoti, žiauriai sunku. Mažu, vienas tegu gazas, kitas vairas. Nu, galim. Davai, važiuojam. Kodėl jis nevažiuoja? Čiau, palauk čia biskį užsimestrą, reikia. Čiau, neatleidžiu. Nu... Tai kur tu? Važiuojam, aš pažiūrėsiu, kad nebraukiu. Tu ratą blokuoji, aš pažiūrėsiu. Opa. Oi, bet čia tikrai tą dėžę reikia patraukti. Tu ką žinau, tu sakai taip. Čia nebus taip, kad mums reikia atsivežti tą generatorių į čia ir pasiungti laidus tiesiog. Jos, ta pudovai. Nu, tikrai. Bet tai čia kol nuvairuosim. Gerai. Duo. Gerai, į priekį jau. Pala, vairą nepasuku. Davai. O. Varo. Reikia nenuvažiuot. Wow, atsuk vairą. Atsisuka. Nėra stiprintuvo. Pala. Eik tu savo, kaip čia sunku. Duo. Sutrins. Duo. Gerai, būkte. Nenukris. A čia jau pakilo? Net nematau, kad kiltų. Ką žinau, čia gal pakilo. Duok, žiūrėsiu. O, blemba. Aš biškį nukritęs ir nekontroliuoju. O, pala, užlipo. Laiko, tipo, kad nenukristų. Laidai. O, seniai. Možu mes nuneštume. O, eik tu savo, tai čia galėjom tiesiog nusinešti tą generatorių. Greičiau.
Ištraukė laidą. Nu to kurmi, kurmi, mane jau siutas įmačiau. Iš patėliau. Ai, Lukai, kaip treniravomis. Treniravomis. Laikau, jung, kurk. O? Čia tiltas kažkoks pasikels, reikės grįžti atgal mum. Jauk laikau. Na į tą pusę turbūt. Gerai. Nu, tokia va poza. Man rankytės įstrigo. Okei. Dėkui, dėkui. Viskas gerai. Jo, paleis kaus. Tu čia pas tą skiną nusipiešė, aš nesuprantu, kur tu įgavai tokį supimpalą. O, konvejeris. Be šokčiau, ką žinu. Barau, jeigu galėti daryti durytą, tai daryti dabar, nes man ragai. Negaliu. Viskas traiško ranką, au. Ne, čia nieko nebus, čia kažkaip netaip reikia. Tu, ba, pabūkti, na, jau turėsite daryti, kad dėžė pravažiuotų. Ne. Stai. Aš tiesiog laikiau rankiną. Jau tiek buvo padaryta. Laikiai, nelaikiai. Jau lėtas šitas. Kurmi, kurmi, nu aš debilas. Bam, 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 bam. Okei, turim, pagaliau, knopkį. Paleis. O tai kaip čia reikės padaryti? Neįsivaizduoju. Man įtraukė ranką. Man ir buvo įstrigę. Gerai, tai dėžė važiuoja. Grėbėm šitą dėžę. Ai, žinau, žiūrėk, viena rankutė čia, kita už viršaus. O, tai ir mane mažu patemsi. Nežinau, ar atlaikys tą mano rankutį. Nieko nematau, kas čia darosi. O, ai, čia tu, kur nu. Nežam, jau. O tai kaip dabar tos laidos mes jau? Laidai. Ooooooo. Turiu. Dabar tiesiog šokti ir kabyti, ne? Šokti ir kabyti? Na. O, abu nustvėriau. Opa. Nu, kurmi. Au, what the fuck? Kas čia buvo? Ei, mane nukritė elektro. Aš įkišau mėlynai tą patį. Bet tai kai nuskrido tas laidas, what the fuck? Na. O, tu kurmi, ne, laidą. Mane nunešė, bet laidą praganim, kurmi. Nieko, jie pačią nukrito. Elektricity, lieptą mano galvo. Tai kas iš to? Mes į tepčią galėjom ateit. Tai dabar šitus laidus įsijungsiu tą dėžutę. Kiek dar mes šitų laidų junginėsim? O. Opa. O, Sandris garažas atsidaro. Vėl kažkoks eskalatorius. Rekdegdai, rekdegdo, broliai, šaunuoliai. Čia reikės kažką. Vaik, tu čia žiūrėk kelias, koks čia tokį nuvairuot reikės, tu durnas. Tai, ages, ai, žiūrėk, reikia tą anglį jaučiu pasimt. Ai, tavo pasimt. Va, išverčiam. O tai kam... Gerai, aš ir įlipt galėsiu bent jau. Aš tai vieną imsiu. Pazėmė abudu. Vienas įlipam, kitas paduodam, va čia kitam išmetė ir tą. Uždarom, tu būk priekaboj, aš tavo paduosiu. Te, laikai? Na. Pasios iš tos priekabos neišėjo. Dar vienas. Labai, iškiai prisidedu. Nu. Užmečiau. Viskas. Va, žiūrėjau. Nu tai tu pabūk gazas tada. Ar tu būsi anglis? Ale, nukristumės tą visą mašiną. Ir mes užkopsim į tą kalną, čia tokiu greičiu. Aš nesuprantu, čia mes lėtėjom ar man bet tik taip atrodo. Bet nu, čia viską užlenkės jau, ne? Viską. Čia būtume greičiau susinešę tas anglis, man atrodo. Tar pačio kelias ir, nežinau, ar ten važiuojam iš visų. Galbūt du keliai, bet ten pat būtume nuvažiavę tikrai. Aš nešuosi tas anglis paieškom. Tu važiuokai, nu. Aš nuvažiuosiu kažkaip, bro. Čia, žinai, čia iš viso bus... Ką paltuojamės? Mano anglis, ne. Ai, priekiniai varomi ratai, ne, nu kris gali paleisti. Ai, ne, ir galiniai. Pala, aš išimsiu greitai tą anglį. Laikyk. Bet jis vyra į priekį jau. Laikyk, aš jau tuoj. Viskas, išgelbėjau, galiu paleisti ją. Jo, mum reikėjo vežti vieną kelią, čia būtų užkėlę jaučiu. Kurmi, čia davins aparatas yra toks pat. Čia atrodo kaip final boss misija jau. O, tai čia kurmi, tai eik tu načiort. Šit tiek vargom. Atsivežėm tas anglis, kap dar ne. Aš nežinau, kaip čia reikia, man įdomu, čia iš visų reikia. Varom pažiūrėti, kas ten viršuje mūsų laukia. Šitą priekabą anglių prisimesti. Gerai, tai mes grįžtam čia, parvežam tą anglį ir kas iš to. Čia yra šitam, kur sakėsi dužusia, mums čia reikėjo jaučiu. Aš skraidau, jis pučia mane. What the hell? Ai, va čia. Gal, tai čia ir... Ai, nu, čia mums nėra tol, kad tada ateitų visiškai. O laukiai yra tie trys kurai ir trys kaminai, tai gal reikia pakurt? Ai, gali būt, nes po tais kaminais yra išėjimas, kur mums reikia, jaučiu pabaigti levelį jau. O, tu kurmi! Nu, žodžiu, bet mums reikės tanglių, bet kur juos dėti, sakė trys juodi. Ai, jo, ten tie pečiai, nebus. Okei. Biškiai, tai tiesiai, jaučiu gana. Nežinau, pas pasižiūrėk. Tai palauk, kurmi! Stabdyk pats. Nelaikim. Vairuok. Paleisk. Kurmi, kaip čia sunku. Galima sustoti čia. Kiek dar? Okei, pagaliau. Einam malkų kraut. Kiek čia, kažiūrėk, reikia tų anglių? Įdomu, kiek turim ten, gal dvi įkrito. Viskas, vairuok, aš būsiu gazas. Oi, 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 oi,
Oi. Daugiau neatsisuk, bet jo neišimsim. Aš jau paleidau vairą, tegul pasidarė. Gerai, gesina vainam, parodysiu labai smagų dalyką, tai kur tu dingai? Džakuziai. Bet ir atrodo, kai džakuziai. Užeikite. Ką tu čia buvai nuveikęs? Užeikite. Gerai, einam kurį tuos pečius. O kur tu nukritai? Šalia, tai dar kartą prašauksiu. Pažiūriu, gaudau, nematau. Ai, va, matau. Vėl šalia. What the fuck? Išėjai, seniai, užbuginai žaidimą. Ką tu padarėjai? Nei nereikėjo pakurt. Kur tu nukritai, kad išėjai? Kažkokį kitą kaminą. Ką tu padarėjai? Tu jokauji, mes čia vežim tos anglistės, tiesiog nužvogo kamino išėjo žaidimą. Tiek šiam kartui, ačiū Justui Pimpalui, kad sudalyvavo. Ir like, smash button, viso gero. Smash.